Prasidėjus šildymo sezonui apsilankėme Prienų priešgaisrinėje apsaugos tarnyboje. Valstybinės priešgaisrinės priežiūros poskyrio viršininkas Darius Giraitis patarė, kaip reikėtų pasiruošti šildymo sezonui ir ką daryti, norint išvengti gaisro. Pasižiūrėkime. Šiai dienai Prienų rajone bei Biršino seniūnijoje kilo 149 gaisrai. Prienų rajone 132, Biršino seniūnijoje 17. Dėl krosnių įrengimo bei eksploatavimo taisyklių pažeidimų kilo jau 6 gaisrai. Kad tokie gaisrai mus aplenktų, būtina prieš šildymo sezoną, o sezono metu nerečiau kaip kartą ketvirtyje išvalyti kaminus. Nekurti krosnių degiais skysčiais. Neleisti prižiūrėti veikiančių krosnių mažamečiams vaikams. Nedžiovinti malkų, nedėti degių daiktų arčiau kaip 1 metras nuo krosnės pakuros. Nedėti į krosnį ilgesnių malkų už pakurą. Nenaudoti kitokio kuro, negu aprašyta krosnės apraše. Niekada neperkandyti krosnės. Ypač pavojingi įrenginių sienelės atsiradę įtrūkimai ir plyšiai, nes pro juos gali išlėkti žarijos, kibirkštys ir sukelti gaisrą. Įtrūkimai ir plyšiai yra nesunkiai pastebimi, tad juos nedelsint reikia užtaisyti. Kad iš krosnės pakuros iškritusios žarijos neuždegtų grindų, būtina jas apsaugoti skardos lapu arba įrengti nedegų pagrindą, pavyzdžiui, iškloti plytelėmis. Taip pat patartina nekurti krosnių degnomis malkomis, nes tada kur kas greičiau užsikimša dūmtraukiai. Be to šlapios malkos labiau rūksta, išskirdamos labai lipnų ant sienelių nusėdantį kondensatą. Kūrenantis degnomis malkomis dūmtraukius turėtų valyti dažniau. Tai yra kas 2 savaites. O kūrenant sausomis malkomis, juos privalu valyti prieš kiekvieną šildymo sezoną ir kartą ketvirtį. Kaminkrečiai teigia, kad jei kaminas užsikimšęs, reikia ne tik daugiau malkų, mažesnis šildymo efektas, bet ir gali kilti gaisras. Beje, suodžių kaminėje židinyje bus mažiau, jei kartkartėmis krosnis kūrensime drebulinėmis malkomis. O ar Prienuose yra kaminkrečių ir žmonėm, kurie neturi priemonių užsivalyti kaminus, kaip tai padaryti? Šiemet mes jau vykdėme akciją valykime kaminus. Tai Prienų priešgaisrinio gelbėjimo tarnyba kartu su savivaldybės Prienus administracija ir Butų ūkio pagalba valėme sunkiau gyvenantiems ir vienišiems žmonėms kaminus. Padėjome išvalyti juos, patarėme, kaip teisingai eksploatuoti krosnis, kad nekiltų gaisras. Šią akciją žadam tęsti Biršino seniūnijoje. Tad dėl kokios priežasties dažniausiai kyla gaisrai kūrenant? Dėl to, kad krosnys yra perkaitinamos, kaminas užsidega, užsidegęs kaminas išmeta į viršų degės žarijas. To žarijos nusileidę ant to paties stogo arba ant kaimyno gali sukelti visą laiką gaisrą. Ir tas yra labai nesaugu. O kaip pastebėti, kad krosnys perkaito? Krosnys perkaito, atsiranda sienelėse įtrūkimai ir tada kaminas užsidega ir gaunasi jau gaisras. O kokia rizika sukelti gaisrą šildant būstą elektriniais prietaisais? Elektriniais prietaisais taipogi yra galima sukelti gaisrą šildant, kadangi į elektros tinklus būna sujungiama daug elektros prietaisų, kurie naudoja elektros instaliaciją. Tada instaliacija kaista, gali gautis trumpas sujungimas ir gali kilti gaisras. Tad prasidėjo šildymo sezonui ir padaugiau gaisrų ir melagingų iškvietimų. Šiuo metu dėl šildymo sezono pradžios dar nesijaučiu padidėjęs gaisrų skaičius, bet kaip žinia iš ankstesnių metų tas gaisrų skaičius padidėja. Apie melagingus iškvietimus šiuo metu mes jau turim, manau, minimaliai, kadangi žmonės sąmoningėja ir dėl bereikalingų nekviečia. O pačiai gaisrinai kiek kainuoja vienas iškvietimas? Vienas iškvietimas gaisrinė išvykimas iš pro garažo vartus kainuoja apie 200 litų. O kaip žmonėm pastebėti, kad pradėjo kilti gaisras ir ką pirmiausia reikėtų daryti? Žmogui pastebėjus kilusį gaisrą ar nuosavam būste, ar kažkokiam tai kaimyniam, reikėtų nedelsint skambinti į bendrą pagalbos centrą, numerį, kurį visi žino, 112, ir pranešti apie kilusį gaisrą.
Ir tada tiesiog laukti, kol atvažiuos gaisrinė, ar imtis pačiam kokių nors priemonių? Imtis priemonių dažniausiai būna nesaugu ir žmonės gali nukentėti patys. Tai geriau, žodžiu, skambinti 112 ir laukti, kol atvyks ugniagesiai. O ar dažnai įvyksta gaisrai daugiabučiuose dėl šildymų? Daugiabučiuose įvyksta gaisrai retai. Ar daug žmonių savo namuose turi dūmų detektorius? Gyvenamajame būste privalu įsirengti dūmų detektorių. Kadangi valstybės jausios turtas yra žmogus. Žmogui miegant naktį, jeigu šildymo renginys veikia arba kažkoks tai lietos renginys yra įjungtas, žodžiu, jisai gali sukelti gaisrą. Ta įrenginį būtina įsirengti, kad jisai savo garsinių signalų perspėtų apie kilusį gaisrą, apie dūmų sankaupą ir prižadintų miegantį žmogų. O ar veiksmingi jie, ar pasitaiko taip, kad jie nesuveiktų? Visi renginiai, kurie naudojami pagal paskirtį, jie visi suveikia ir yra efektyvūs, prižadina. Į ką turėtų žmonės atsižvelgti ruošinti šildymo sezonai? Ypač į savo šildymo renginių būklę. Čia yra svarbiausia, kad būtų jie tvarkingi, paruošti, kaminai nubalinti ir, žodžiu, saugiai šildytis.